Objekt baigt. Šiandien mano gimtadienis. Bet dirbu. Reikėjo pabaigti. Biški darboholiks esu, tai ten kaip ir šventės dirbti. Kadangi paprastą dieną tai dirbam. Žiūrim, ką turim. Tai va, čia tam gale dės naujų 11 lapų. Nesiskirs spalva. Maniau, kad skirsis, nes tie kiti 5 metai stovėjo. Čia pavyzdys yra. Pats supirkau, tai pasimsim, gal ateity prireiks. Biškai visokių plėjimų atsirado. Šiferį dažnai atsiranda. Vamžių nieks nedės, nes sienos mūrysis. Kaip matėm, kraigą dėjau, tai biškai ekstremaliai, jūs taip nedarykit.
Ką Dovydai pakomentuosi? Nežinau. Kaip čia viskas? Stalpinti? Į kišenės sustalpinsim.